visai nėra labai smagu pralaimėti finale, bet dabar, kai emocijos šiek tiek atslūgsta, vertinant sezoną, tikrai džiaugiamės ir, manau, neblogas rezultatas buvo. Turbūt dar negalvojat, bet kokie ateities planai komandos? Kaip? Ateities planai komandos ir jūsų? Na, mano nieko nežinau, nieko turim sezoną dar pabaigti, vis tiek toliau dirbsim, kelias dienas duosim laisvų, bet tikrai dar gerą mėnesį, jeigu daugiau net sportuosim. Komandai. Nu, gal tos ramybės, tikrai važovai jau ir praeitais metais didelė dalis žaidė finale, tai tikrai patirties turi. Šiaip patirties žaidė finale, man atrodo, to Turko labiausiai. Gynyboje gal tikrai susitvarkė, manau, daugiau mažiau. 68 taškus praleidom, tikrai didelių priekaištų neturiu, bet polime trūko kantrybės. Tikrai norėjom individualiai tritaškiais išspręst rungtynių baigti, ypač pradžioje rungtynių. Kai norėjom versis, norėjom daug atakuoti, bet aišku, čia man atrodo, turbūt su laiku, su patirtimu ateina. Praktiškai visiems žaidėjams finalas, pirmas finalas karjeroj buvo, taip kad tos patirties, o varžovai tikrai patyrė ir žino, kaip tokias rungtynės žais ir tikrai pelnyti laimėjo. Vakar buvo labai sunkus pusfinalis, ar galėjo tas nuovargis turėti įtakos šiandieną? Nu, nemanau, jauni esam, tai gal ne nuovaris, gal daugiau, kad finalas įtampa šiek tiek ir gal mažiau neturėjom daug laiko pasiruošti, taip kad, kaip ir minėjau, polime tikrai nesužaidėm gudriai, kaip norėjom, ne taip, kaip norėjom. Na, taip, tikrai antra vieta, čia yra kažkas fantastiško. Aišku, dabar po varžybų biški liūdna, vis tiek daug pasiekėm, o finišo tiesiojai suklupom, bet aišku, grįšim namo, pailsėsim, atsigausim ir suprasim, ką nuveikėm. Antri Lietuvoj, kaip jauniausia komanda lygoje, tai manau tikrai geras pasitikimas. Kaip manai, ko pritrūko šitam finale? Nežinau, gal šiandien toks buvo kaip ir, net nemoku paaiškinti, jautėsi, kad jie labiau gal norėjo, mūsų žaidimas toks pristabdytas buvo, per tris kėlinius įmetėm ten 31 tašką, ne, 40 taškų per tris kėlinius. Nežinau, jie pristabdė mūsų puolimą. Su gynyba visai gerai sutvarkėme, bet va, matot, jie geriau užpuolė ir tas lėmė. Labai geriausių jauniausių lygos žaidėjų, ką tu reiškia šis įvertinimas? Na, tikrai įspūdinga. Nežinau, tikrai negalvau, kad bus ištarta mano pavardė, bet labai nudžiugino, nežinau, tai skatina mane eiti priekį. Puikiai vertinu, nes niekas nesitikėjo, kas pusfinaliai įvyko, tai labai džiaugiamės to pasiekimo ir aišku gaila truputį, kad nepavyko iškovoti auksą. O ko labiausiai pritrūko manai? Tai nežinau, gal susikalbėjimo gynybai, bet aišku ir sumetė tie žmonės tritaškius, nuo kurių rizikavom, tai nežinau. O puikus sezonas asmeniškai, kokie ateitis tavo planai? Dabar svarbiausia gerai pailsėti yra, o paskui spręsis vėliau tik viskas.